panašu, kad patuko vėl išmetimas prakiru. Ir panašu, kad jisai dabar jau kitoj vietoj. Malonu pranešti, kad puntukas jau nemažai čia tų kilų prasuko, dabar deilinos čia kasdienį. Ir išmetimas nenulūžo ilgą laiką jau, tai darosi patikimą mašinį. Aš taip įtariu, kad jisai čia taip ilgai ir nuobodžiai važiuotų. Gaila tik tai, kad jau kitą mėnesį technikinį baigėsi. Tai taip sakant, jau jam nedaug liko gyventi. O paskui tai jau turim kas pakeis puntuką. Taigi puntukas be vieno rezonatoriaus, nu tiksliau sakant, tik su vienu. Skamba žymiai agresyviau, aišku. Ir fainiau. Biškiai daugiau charakterio, daugiau švilpavimų. Atskleiskime mano naują bolidą. Toyota Corolla. Sportinė kilpa. Šitos mašinos realiai prieš perkant buvau tiesiog atsisėdau, užvedžiau, užsivedė, gražiai dirbo ir viskas. Nes tiesiog už 200 pirkom, tai čia jau technikinė į pabaigą, bet šiaip pažiūrėjau nesupaus, tai daugiau niekur nereikia realiai tokiai mašinai čia, kaip šita, už tai, kad nai paprasta, kaip dvi kapeikos, kaip starletas. Ir, bet, žodžiu, bandysim dabar apsižiūrėti pirmą kartą, nai čia stovi, šitoj va vietoj nejudinta, kokią dvi savaitės, daugiau gal stovi. Ir aš, žodžiu, neprisiruošiau įsivaryti, pažiūrėti. Esmė, kad čia yra tokia problemėlė su ja, greičių dėžė. Kažkaip nulūžęs kronšteinas nuo greičių dėžės, kur yra apatiniai pagalvė, čia žodžiu, per vidurį, nuo vartymuose jinai yra skirta, ir kažkodėl sulūžo, žmogus pasikeitė dėžę, ir tada išvažiavo ir vėl sulūžo. Tai esmė, kad dabar yra ten sulūžę, bet, nu, važiuot galima tik variklius vartytis turėtų, tai įsivarysim, dabar pažiūrėsim, kokia ten situacija. Ir toliau šiaip apsižiūrėsim, kiek čia visokių gėrybių yra. Veiperiai visokį supranti tvarkingai. Stalčiukas. Kompas variklių. Ai, sakė, kad kažkada tai anksčiau dar čia keitė ten visą komplektą uždegimo sistemos, nes kažkas su mobilizeriu buvo ar kažkas tokio. Vairiukas sportinis. Žodžiu, čia žmogus norėjo, biškį galvojo, tiksliau pasidaryti kaip slalomai kažką mašinėlę. Ten tiesiog dėl linksmumo pasivažinėti. Čia ką mes turim, naujas trosas rankinio dar. Dar kažkokių dalių naujų. Čia kažkokia kilpa. Kažką sakė ten, ai, išmetimo bakelis pririštas su dratu, man atrodo, sakė. Tai tą kilpą nusipirkusai, kad ten kažką tai padaryti normaliau. Tai vat, galim full size magą įsimest, arba galim čia į originalią vietą įsidėti. Čia biškį matau, kad reiks kažką priveržti. O, žiūrėkit, paruošta viskas. Gesintuvas, dar vienas veiperis, arba jis teleportavosi, ne, visgi dar vienas. Laidukai, kažkokia aparatūrėlė buvo įsimetęs. Na ir ką, kas čia atsuktuvas? Bet atidaro bagažinę. Kapotą irgi atsidarom iš karto. Na, čia kažkoks patobulintas biškį reikalas. Klevukas. Lipdukai, TRD, Toyota Racing Division. Na ir ką mes čia turime dar? Čia posparniai. A, jisai buvo dar ratukus sudėjęs, ten plačius. Čia kaip matom proplatintos arkos. Čia, žodžiu, biškį platinant, nu gausis platino irgi jam sutrukinėjo dažai, tai čia tiesiog perdažiai, kad nerudytų. Kas čia dar? O, špilkus ilgos suvarytos. Vairiukas originalus su airbagu. Aišku, technikiniai labai gerai pasitarnaus, turim daug ratą, turim galvutę kažkokią tais oro filtrų dėžį, tai jau aišku bus sportinis oro filtras. Turim dar mes čia Duda
N1 bakelį turbūt. Kažkokį tai rimtą. Gerai, užkurkim šitą žvėrį. Ir galit atspėt, koks čia variklis yra. Tiksliau galit pabandyti spėt. Eik tu, kaip nieko stovėjus belė kiek čia. Čia kažkas su gazu negerai. Žvėris. Na ir kasgi čia? Ogi dar vienas Starleto variklis. Nu, tiksliau toks pat. Elektra langai. Buvo net ir užsidaro automatiškai Starletai, net tokio nėra variantų. Na, aišku, tik tai vairuotojo langas. Gerai, varysim į vidų. Pažiūrėt, ką jis čia mums pasakys, kas čia su jo negerai. Aš su jie net nevažiavau, iš vis neįdinau. Atvarė žmogus, savininkas buvęs, numetė ir aš jos net nejudinau nei trupučių. Čia pirmą kartą aš ją užkūriau po to, kai jis atvarė. Kaip čia? Atbulinis. Ai, dabar atbulinis. Jo. Ja. 6 bėgių dėžė beje. Nes jisai gavo tik 6 bėgių, bet aš visiškai nepykstu dėl to. Tai aišku problema, kad jinai išlūžus turbūt tas kraštainas, tai žiūrėsim, jeigu tikrai išlūžę, tada reiks kažką ten virint. Čia kažkas sakė, lyg trosai skiriasi 5 bėgių nuo 6, tai biškiai atbulinis nenori jungtis. Nenori! O? Na va, tai pasitikrinau važioklę, nes kas čia važioklė yra praktiškai ledas. Naujas traukutis, stabilininkos gumos irgi panašu, kad naujos sudėtos trosas, tai nežinau, gali būt, kad ten stringantis kažkuris čia prieks pažiūrėt, bet šiaip atrodo viskas ok, kaladėlių yra sočiai, priekį irgi gal naujos, kokios nes labai daug likę. Čia dvi įvorys va šitos abiejų pusių tokios nestebuklas, bet šiaip viskas neblogai, išmetimas, tai, nu, tai technikiniai tai faktas, kad reikės užsimest kažką tai tyliau. Lygti, kad yra salonė bakelis originalus. Ači šiaip, aišku, išmetimą biškį užsisandarinti reiks ir galbūt pasitvarkyti tvarkingiau. Toliau kėbuliukas, nu tai čia biškį tokių paviršinių videlių, šiaip tai nesupuvęs. Toliau priekį važiuoklį irgi ledas, šarnyrai nieks nekliuba, čia nauja dar guma užmesta, viskas čia žodžiu sutvarkyta. Jeigu gerai atsimenu, tai jisai sakė, kad technikiniai ruošė, nes nu vis tiek planavo su ją važinėti. Bet čia su ta dėžė tik tai buvo reikalų. Čia tik tai matau šitą gumą jau tokia praktiškai nuplyšus. Tai reiks galbūt pasikeisti. Toliau čia su varikliuku viskas standartiškai. Ir dabar, nu tai aišku, didžiausia problema yra greičių dėžė. A, dar čia hamutas toks uždėtas įdomus ir įdomiai. Jis užmes normalų. O dabar su greičių dėžė, tai čia matom, tai paliko apibėgę. Ir čia yra greičių dėžės tepalas. Ir ten galima matyti, kad yra kažkas nulūžę, o nulūžę yra būtent nuo to galinys pagalbės kronšteino. Ir kodėl tai pasitarė, tai dar nežinau, aš čia nu, tiesiog bandysim nusardyti, pažiūrėti, kas ten vyksta. Bet faktas tas, kad dėžės kabalas išlūžęs, tai nežinau, kaip čia dar spręsim. Bet tokia nedėkinga vieta yra ir nu, būtų gaila biškį 6 bėgių dėžę išmesti. Tai nežinau, galbūt kažkaip tai pavyks čia suvirinti, bet kad suvirinti turbūt reiktų ją ardyti. Blogiausiu atveju, tai turime Starleto seną dėžę 5 bėgių, tai tiesiog ją galima paimti ir įmesti. Kažkaip sunku būtų patikėti, kad būtų nepriveržęs tiesiog, nes nu, tiesiog logiška, kad turi priveržti varžtus. Tai va, mūsų damage'as atrodo taip. O nulaužo tai panašu dėl to, kad yra pagalis varžtas, nu tiesiog buvo neprisuktas vienas. Varžtas, nes jisai yra nutrūkęs, nulūžęs ir gavosi, kad jinai skersavosi. Skersavo ir panašu, kad į šoną taip nulaužė. Ką jūs galvojat? Paėmėm ir mašinos tiesiai užvirinom. Čia, aišku, ne variantas yra taip virint, vien dėl to, kad, nu, karšta čia labai būna. Šiaip neiškipė tas riebokštis ten nieko, vien dėl to, kad aš ten labai atsargiai dariau tą dalyką, taip biškį pavirinu. Palaukiu, kol pasiskirstys visur šilumą, tada vėl biškį pavirinu, kadangi aliuminis gabalas, tai greitai ta šiluma sklinda. Ir, nu, žodžiu, nereikėjo čia pusę metų laukti, kol atvės ar ten kažkas, tai
Tiesiog, kadangi didelis aliumų gabalas, pasiskirsto ta šiluma ir čia atvėsta, nu, taip sakant, nueina kiturinai. Ir dabar pamodinom variklio pagalvę dar, kad suktųsi trim taškais šičia, šičia ir šičia. Tai tas kronšteinas laukia dabar ten vėsta savo sėkmingai. Galbūt atvėsęs, jau einam patikrinti. Panašu, kad jau galima jį čiupinėti. Tai va toks va reikalas. Ir aš manau, kad jisai turėtų veikti čia puikiai. Ir surinkom. Radom dar visokių tokių dalykų, ten kažkokių trūko varžtų, visokių nulūžę ir panašiai, bet dabar susukom. Čia pridėjo prie mašinos dar kitą pusę šį ir dėžę ten tą sulūžų senų žodžių, visą komplektą žmogus buvo nusipirkęs. Tai tiesiog įmetėm kitą pusę šį, nes šito yra guma dar gyvesnė, o nu ten jau praktiškai plyšus. Tai va, ir dabar kaip ir viskas ok, tepaliuko reikia įpilt. Dar trūksta vienos veržlės ant rato, tai reiks parauti iš kažkur. Dar įdomus dalykas, kad čia ant spiroklių gali sudėti gumos. Tai nežinau, kas čia tom spirokliam yra negerai. Gal jūs čia pripjautus, gal tai atrodo, kad nieko nedaryti. Išmetimas ant ratuko, bet kokiu atveju reiks greičiausiai tą bakelį kitą įdėti. Bent jau technikinę, kad pravaryti ir paskui žiūrėsim. Na, o dabar, manau, galima bandyti pralėkti. Ir dabar dar pažiūrėjau tepalus. Švelniai sakant, tamsokas. Panašu, kad čia tepalas labai senai keistas. Tai reiks būtinai pasikeisti, aišku, čia priaugę visko turbūt bus. Tai radau vakar šiek tiek tepalų į dėžę. Pylėm, žodžiu. Biškai trūksta ten, bet vis tiek ten nieko nesitiks. Tiek kai gausim, dapilsim. O šiaip viskas kaip ir normaliai, tik tai ką pastebėjau, tai kad gazus kažkodėl tai labai stringa. Tai reikia žiūrėti, ar ten trosas ar kas. Dabar čia biškai kapuoju bandelę, už tai biškai normaliai neprašneku. Bet jie, žodžiu, reiks persižiūrėti biškai. Šiaip dar ką palyginu su staletu, pavyzdžiui, tai garsų izoliacija žymiai geresnė. Tai šitą baubenčią triubą sėdi salone ir net negirdi nieko. Nu, tipo, nieko baisaus absoliučiai. Ir šiaip važiuojant aplinkinių garsų visokių žymiai mažiau nei staletai. Aišku, čia korola biškai aukštesnė klasė, bet taip pažiūrėjus, tai čia tas pats kibiras. Biškai centrinis užgrybauja kartais. Čia, kiek supratau, tai prieš man atiduodant, jisai buvo nulupęs čia tos obloškės, viską išsiėmė ten garsiakalbis, aparatūras, nesusukti varžtai čia visokiai. Tai reiks irgi susirinkti. Ir gali būti kažką biškai ten pramazino, nes nerakina durų vienu, man atrodo. Kažkaip neatsidaro jūs. Jis čia atsidaro. Iš laukų nelabai. Čia mygtukas, kuris neaišku, ką daro. Dar radau čia tokią LED juostelę, kuri labai fainai čia švietė kažkada tai gal. Bet kiek matau, čia biškai trūksta laidų dabar, tai dėja nepasimėgausimės ją. Rodau dar lauko temperatūrą ir mėlynai šviečia. Tas mėlynas švietimas, tai man nelabai patinka toksai vageniškas vienas dalykas ir kitas dalykas, tai nu, pagrindė, kas yra tai, kad erzina akis. Tai, žodžiu, reiks turbūt paprastai sudėti arba ledinės kokias. Čia toliau tikėkimės ratuką rasim kažkur tais ir šitą gaidžiuką. Tai pradedam žiūrėti, kas čia negerai su tuo gazu, kad jisai čia sunkiai spaudosi. Ši čia viskas lengvai. Pats trosas panašu, kad irgi lengvai čia vaikščioja, bent jau taip susikišo lengvai. Tai gal kažkas prie pedalo bus. Laidukai sportiniai. Reiks dar žvakutis pažiūrėti, kokios čia, kaip jos čia laikosi. Šiaip ten kapeikus kainuoja, tai greičiausiai tiesiog pakeisim, kadangi ekonomijos prideda. Tai kodėlgi ne. Dar čia pastebėjau, kad radiatorius aušinimo toks pavargęs. Čia iš kitos pusės pažiūrėjus, tai jau grūdai dyksta. Įdomus reikalas, bet esmė, kad radiatorius tai miręs. Šiaip turim starleto radiatorių ir gali būt, kad jisai toks pat. Bet kol kas tai dar jisai, nu, to prasme, vakar bent jau kai buvo užleikęs, tai aušina. Pakeičiau dar tepalą, tik tai tepalo filtro neturėjau, nors šiaip tepalas ten toksai, kur tiesiog turėjau kampe nusimetęs kažkoks neaiškus. Žodžiu, prasiplaus čia tas variklis kažkiek tai ir paskui supilsim, koks priklauso. Ir aišku, filtrą pakeisim. Na, o su gazu, tai čia kažkaip įdomiai, iš tikrųjų. Sunkiai jisai traukiasi. Kodėl čia sunkiai traukiasi, kažkai?
Tai kažkas visgi sugazo trosų čia yra, kad jisai stringa ties šitą vietą čia, kur prie variklio būna. Taip netrodo čia nieks pakepę, kad būtų ar ką. Žodžiu, tiesiog įvarėm į tepalo žodžiu. 0,30 kažkokio kuo skystesnio tiesiog. Faktas, kad bus kažkiek geriau, bet nežinau ar ilgam, nežinau kaip žiemą. Tiesiog kiekvienam šitam šarve yra toks kaip plastikinis, net nežinau, kažkoks tai šarvas viduj, kad lengvai trosas slankytų. Ir aš taip įtariu, kad tas plastikas prasitrynė ir trinasi dabar jau į metalinį šarvą ir už tai sunkiai vaikščioja. Tai, nu, tas tepalas žodžiu laikinai gal ir padės čia, bet nežinau, ką čia reiks. Nu, ką, tiesiog trosą turbūt reiktų pakeisti ir viskas. Tik tai iš kažkur jį reikia paraut. Įmetim tą trosą ir ne idealiai, bet 100 kartų geriau negu buvo, jau dabar galima gazuoti. Nes pirmą ten turėsi rėžti, kad biškį gazų suduoti, žodžiu, keista, labai iš vietos buvo pajudėti. Gerai, keliam viršų, žiūrim, kaip ten su dėžės tepalais. Na, ir jo, panašu, kad leidžia biškį. Bramba, per kur čia leidžia? Grinai apačioj, kur suverinta, žodžiu, ten tokia buvo viena įtartina mano kutė neužpildyta, bet... Aš galvojau, kad aš aukščiau užliejau viską, bet pasirodo turbūt iki galo ir neusiliejau aukščiau. Na jo, kaip čia padarius protingiau dabar. Gal kokio pabandinį hermetiko norėbalinus užtepti. Čia vis tiek, aš važinėsiu su tą mašiną, tai matysiu jau ten, jeigu ten iškyliais, tada vėl kažką galvosim. Pratestuosim, ar veikia šitas odų sensorius. Tai čia iš esmės pas visus būna, nu gerai, ne pas visus, pas kai kurios dar būna kitai, bet... Čia, kur yra, jeigu yra tiksliau du laidai vienodi, nu čia žiūrim į 4 laidų zondą. Jeigu 3 laidų, tai tada ten biškiai kitaip, jeigu 1 laidų, tai ten tiesiog vienas signalinis ir korpusas minusas. Bet esmė, kad populiariausias 4 laidų, 2 vienodos spalvos, tai yra pakaitinimas reiškia. Ir čia nesvarbu ar taip, pajungiam pliusą ir turi kaisti zondas. Tai prieš dar pajungiant pliusą galim tiesiog varžą pažiūrėti. Jeigu jisai nudegęs, tai varžuos jokios nebus. Ir tada reiškia, kad jisai tiesiog miręs. Ir matom, kad kažkokia yra varža. 13 ohmų. Įtarimas kyla, kad jisai gali būt, kad veiks. Tada galim pabandyti pajungti pakaitinimą. Pliusą į kitą koją. Ir turėtų su ranka jaustis, kad jisai šyla. Po kokių 10 sekundžių jau turėtų po biškį jaustis. Jo, jisai tikrai šyla. Reiškia, pakaitinimas veikia. Tai jeigu pakaitinimą pajungus, tai jisai realiai užsikrauna, galima sakyti, tiesiog pakaista, kad galėtų rodyti jau tą mišinį. Tai arba jisai pakaista nuo išmetimo sistemos, tai irgi kol jisai pakaista nieko nerodo, o kai jau pakaitęs, tada pradeda rodyti voltažą į signalinius laidus. Tai gerai, pakaitinimas veikia, galime jį kol kas atjungti ir tada pasijungiam mes ant kitų 2 laidų. Reiškia, iš tų 2 laidų bus vienas minusas, kitas pliusas. Yra baltas ir mėlynas. Aš neatsimenu, yra dekodavimo tos lentelės, kur kuris laidas tiksliai ten galima sužinoti, bet galime sužinoti ir pajungę ant testerių. Tiesiog bet kaip. Ir jeigu sumaišim, tai rodys tada su minusu. Pasijungiam, įsijungiam voltus. Na ir ką, dabar mes galim pajungti pakaitinimą. Ir tada jis jau turėtų kažkiek užkilti voltai, nors realiai, nu, liesas mišinys, tai čia nulis. Tai jeigu dujų, pavyzdžiui, nu, pirmiausia, galim palaukti, kol jisai pašils, o kaip matom, kyla voltažas jau, tai jisai reiškia, ant lieso mišinio jis irgi kažką rodo. Tai kai jau pakyla kažkiek, realiai susistabilizuoja, tada galim žinot, kad jisai yra pašilęs. Galim pabandyti, panašu, kad nekyla jau, paduodam dujų. Nu, piškį pakilo, bet kažkaip nelabai normaliai. Duodžiu, pabandom duoti liepsnos. Nu, liepsnos davim biškį kitros, iškart pakilo iki 1 volto. Atitraukiam iki 0 jau. Čia, kai su pakaitinimu. Jeigu mes atjungę pakaitinimą, tai irgi tą patį gausim. Tik tai, kad mums prieš tai dar reikės gerokai jį pakaitinti, kad jisai pradėtų kažką rodyti. Jeigu dabar aš taip kaitinčiau, tai jisai niekad ir aišku neatvės ir visada rodys. Tai pakaitinimo reikia realiai tik tai iš pradžių, kol nepašilęs, nu, kol nepašilęs zombis. Ir žodžiu, jeigu jisai veikia, tai jisai, vat, kaip matom, veikia. Kuo didesnis voltažas, tuo riebiau, kuo mažesnis, tuo liesiau. Tai už tai, kai atitraukiam, už tai nukrenta iš karto. Žodžiu, veikiantis zondas, veikia ir pakaitinimas,
Ir pats zondas, tai reiškia viskas ok, galim dėti seną zondą atgal. Na ir panašu, kad šiandien baigėm remontus. Iš esmės viskas, kas čia apačioj dugne, tai kaip ir baigta. Nesugalvoju, ką aš čia dar norėjau daryti, bet atrodo viską padariau. Išmetimą perdarėm, čia užklijavom dėžės ten tą vietukę, kur leidau, ten biškį matosi šviečia. Dvi komponenčiai, ten tie, kur plastik welding, ne plastik, o žodžiu. Smėtame, kad skystas metalas, ale kaip vadinamas. Nu, esmė, kad galbūt laikys. Tai nuriebalinom ir gremžim ten viską, kad priliptų gerai. Turėtų laikyti, manau. Matysim, aišku, su laiku. O ši čia dar pakabinom varveklį to pačio likutį. Žiūrėsim, kiek jisai laiku išgyvens čia. Na, o išmetimą, tai čia žodžiu, iš esmės perdarim. Nu, kaip perdarim? Šiek tiek. Pradžiai tai visas siūlės pervirinom, nes buvo keurus labai, nu, didžioji dalis žodžių. Tai iš esmės praktiškai visos siūlės naujai pervirintos yra. Čia tą briedišką tokį vamzdžio dydį kintantį palikom, nes nu, tiesiog koks skirtumas. Tiesiog čia dar padarėm vieną lenkimą šitoje vietoje, kad biškėtis stotų jisai labiau į vietą išmetimas ir priglaustų prie dugno, tai tiesiog eina dabar tvarkingai. Čia irgi reikėjo vieną lenkimą biškį padaryti, čia irgi privirinom ir padarėm kronšteiną. Tai šitą jau buvo nupirkęs savininkas praeitas žiedą, bet nespėjau uždėti. Tai mes tiesiog uždėjom į vietą, pastatėm šitą reikalą ir žiūrėsim, laikys gal. Šiaip, nu, to prasme, viskas čia laikytų, tik tai gali būt, kad nuo vibracijų, nuo judėjimų po biškį nusilankstys kažkurį vietoj, bet žiūrėsim. Dabar labai gražiai stovi viskas. Trūba, dičkį. Iš tą triubą turbūt galėtum penkis tokius vamzdžius sukišt, bet nieko svarbiausia, kad ant galo triubą didelį. Kai technikiniai, tai kitą bakelį, jeigu užmėsiu, tai paliksiu šitą visą, kad galėčiau atgal gražinti, nes galbūt ir važinėsiu su šitų bakeliu, nežinau. O kas daugiau, kas daugiau, daugiau kaip ir viskas čia tvarkoja. Lemba šitą mažinę, tai tokia atgal į vaikystę. Droži, baubė, netraukė. Na, aišku, šiaip mano pirma mašina tai buvo 2,5 kregždį benzas, tai ten neįsmagiai važiavo. Veikia kažiui pipsikas. Kur tau čia veiks vaikeli? Na ką, Zeba, puikiai jinai čia kruizina. Garsų tikrai palyginus nedaug. Manau, sėkmingai mes čia ją drošim. Aišku, vėlgi eilinį kartą, ne BMW ir šiaip lupena tokia kažkokia, tai, nu, bet tiesiog, va, iškrito už 200, o tai kodėlgi ne. Nes, nu, kaip pasakyti, dar kol kas tikrai negaliu sau leisti, vėlgi nusipirkti tokios mašinos kažkokios, tai kokios norėčiau. Tai tiesiog kas papuola, o čia kaip papuolęs variantas už 200, tai tikrai yra geras. Susirinksim saloniuką ir turėsim, ką žinau, nu. Normalų kibirą.